Šį sekmadienį Lietuvoje bus įvestas vasaros laikas. Kovo 26-ąją, 3 valandą nakties, laikrodžių rodiklis reikės pasukti 1 valandą pirmyn. Vasaros laikas kasmet įvedamas paskutinį kovo sekmadienį, pasukant laikrodžio rodiklę valandą į priekį, o atšaukiamas paskutinį spalio sekmadienį. Užsukome į Visuomenės sveikatos biurą ir teiraujame specialistų nuomonės bei patarimų, kaip elgtis, kad lengviau priprastume prie laiko kaitos. Tai šiandien Gimtojo Rokiškio redakcijos prašymo trumpai galiu kažką pasakyti apie laiko pakeitimą. Ir šį sekmadienį pervesim laiką į vėl vasaros sezoną. Žmonės šiaip ypatingai tokių klausimų pas mus atėję į biurą dėl laiko neturėjo, bet iš aplinkos, artimos aplinkos ir draugų, tai jaučiasi toks dalykas, kad pirmą savaitę, dvi priklausomai nuo žmogus, charakterio, nuo sveikatos, nuo gyvenimo būdo, ypatingai sergantys žmonės, mažesni vaikai jaučia tą laiko skirtumą, kadangi mūsų organizmas įpratęs pastoviu bioritmu. Kiekvienas organas turi savo laiką, kurio metu jisai yra labiau aktyvus ar labiau pasyvus, tai tas laiko pakeitimas kažkiek sveikatos įtakai turi. Ką mes galėtumėm padaryti, kad lengviau tą perneštume. Tai ko gero, pats laikas dabar dar turim daugiau kaip savaitę laiko, galima pradėti paprasčiausią vakare, nors pusę valandos anksčiau atsigulti, valgyti lengvesnę vakarienę, nes jeigu lengvesnę vakarienę, tai lengviau ir užmigsim. Pasistengti vakare atsigulus, nežiūrėti televizoriaus, nenaršyti internete, nes ta žydrųjų ekrano šviesa labiau aktyvina mūsų smegenis ir be abejo sunkiau užmiegame. Kokie dar būtų patarimai? Stengtis, kad išmiegotumėm tą laiką, kokį buvom įpratę iki šiol, nes ta viena pavogta valanda, jeigu vieną kartą į savaitę gal labai didelės reikšmės organizmui nepadarys, bet jeigu pastoviai nedamiegosim vieną valandą, tikrai jausimės prastai. Didžioji dalis vaikų labai sunkiai keliasi, jeigu iš vakarų jų anksčiau tėvai nepaguldo, tai be abejo nukenčia mokymasis, jie būna mieguisti, nesusikaupia per pamokas, irzlus. Tai va tokie dalykai. Taip pat reikėtų atkreipti dėmesį tiem vyresnio amžiaus žmonėm, kurie turi susirgimų širdies ir kraujagyslių ligų. Tai jam taip pat labai svarbu padėti tą ritmą keisti po truputį, kad nebūtų organizmui šokas. O dar geriausia, tai kad žmonės iš visko gero įprastų gyventi labiau žiūrėdami į gamtą. Juk kaip gamto yra? Saulutė patekėjo, paukšteliai čiulba, gamta bunda, viskas gyvena. Saulė nusileido, viskas nutilo, viskas miega. Tai jeigu žmonės galėtų leisti savo vakare anksčiau atsigulti ir ryte anksčiau atsikelti, aš manau, kad būtų ir nuotaika geresnė, ir darbingumas didesnis, ir sveikata geresnė. Laimutė Narbutienė, Rokiškio rajono savivaldybės, Visuomenės sveikatos stiprinimo specialistė.